Gerente. Taip. Tai va, čia toks projektas, antra dalis projekto, tiksliau, antra versija. Dabar iš kitos pusės biškai papasakosiu, tai daiktas yra vat toks skirtas sukti kažkam tam tikrų kampų, kadangi praeita versija buvo labai tokia, kaip čia pasakius lietuviškai, ant sarglių, ir labai ten lingavo ir krypavo ir iš lėto dirbo ir sunkių daiktų nepasuko. Tai šita versija jau turėjo būti galinti atlaikyti daugiau svorio ir galinti pasisukti sunkesnius daiktus. Tiesa, ant šito aš sukau televizorių tauras. Ten toks, nu kokio, nežinau, ten 8 cm toks daiktas kineskopinis, uždėjau ir jis ten apsisuko ratą, tai čia buvo toks testas. Tai va. Ir šitas daiktas iš esmės skirtas va fotkint šitai. Čia va nufotkinom pirmųjų Hakentelo metų prizą su šitu daiktu. Tai skirtas iš esmės visokiam dalykam, va šitaip fotkint, kad arba jie sukosi patys, arba tada ten kur nors į webą įdedi ir gali su pele pasukiot, apžiūrėti daiktus iš visų pusių ten, ar kokias prekes ten, kokios jungtys yra, iš kokios pusės ir šiaip. Tai va. Ir viskas prasidėjo nuo to, kad reikėjo tvirtos dėžės, tai labai daug idėjų sėmiausi senukuose, tiesiog vaikščiodamas tarp lentynų. Tai pasiėmiau čia tokią elektros dėžę, metalinę, tvirtą, galvoju, nu, čia jau masės daug laikys, galima bus ant jos viską montuoti. Tada į vidų susiradau, kadangi dėžė nėra baisiai didelė, tai susiradau biški mažesnį maidblokį, kompinį, nukirpau čia visus laidus, pasilikau jungtis, kad būtų paprasčiau ir mažiau laidų ten ir geriau aušintusi. Va, ant plokštės čia vat, sumontuotas razberis, pats pirmas, tas, kurio reikėjo laukti metus laiko po užsakymo ir pinigų sumokėjimo. Tada yra USB hubas. Mintis buvo tokia, kad į patį šitą prietaisą būtų jungiamas ir fotikas, ir pats jisai ir fotkes darytų, ir paskui fotkes kompresintų, ir sujungtų į filmukus, ir gifą duotų. Tai šita dalis nebuvo padaryta, bet buvo padaryta sukiojimas. O pačios fotkės jau darė kompas pajungtas. Ir čia gale dar matosi kolonkė. Nes šitas prietaisas, kadangi fotografavime naudojamas, ir žmonės, kurie fotografuoja, labai nemėgsta, kai atsiranda švieselė kokia nors, kur nors. Kokios nors spalvos, o dar labiau nemėgsta, kai ta švieselė mirksi, bandydama jam ką nors pasakyti. Tai dėl to šitas prietaisas apie savo problemas pasako žodžiu. Taip, rusiškai. Nes kai jis bandė sakyti lietuviškai, su sintezuotu balsu, tai nieks jo nesuprato. Va, tai čia toks at, jau sudėto prietaiso vaizdas iš viršaus, čia viskas sujungta kabeliukais, viskas išvesta. Čia dadėta buvo ant maidblokio apkrovos varžų, nes kaip be apkrovos kompinis maidblokis, tai jis mėgsta nebūt baisiai stabilus. Va, tai teko uždėti jam apkrovos, kad jis nuolat dirbtų ir nesugalvotų, kad jam čia reikia nebedirbti. Tai va, o šitoj dėžutėje čia yra variklio driveris, kuris valdo steperį, vienam gale jungiasi laidai iš razberio, kur sako, kiek žingsnių, kurie kryptim, o kitam gale čia jungiasi elektra ir jungiasi laidai į steperį. Dėžutė va tokia, radau ant din bėgelio, galvoju, čia viskas bus labai patogu, pasidarysiu toks modularus dalykas, bus, galėsiu daug jų prisidaryti, dėsiu ant bėgelio, jungsiu viską patogiai. Tai va, tokia paprasta skemutė, yra čia standartinis
steperio driveris, kur deda šiais laikais į visus printerius ir panašiai. Tais laikais tiek daug pasirinkimo nebuvo, dar buvo tik išėjęs pirmasis šitas stepstikas. Tai realiai čia nais nieko per daug nėra, yra kondikų filtravimui maitinimo ir yra varžų ir tranziukas enablinimo. Ir varželė, kad Raspberry's žinotų, kad pajungtas driveris yra. O, ir net saugiklį įdėjau. Nu, jo, tais laikais kokybiškai darydavau dar. Va, yra. Ir ant plokštės yra. Gali būt, bet neprisimenu, kad cveką būčiau kalęs į tą plokštę. tai žodžiu, tokia paprasta PCB, visi ta keliai pakankamai stori, tarpai pakankamai dideli, viskas labai paprasta. Nu ir tada, kadangi aš būtent tuo metu buvau kaip tik gavęs mažytės CNC staklytės, o kaip žinia, jeigu, kaip sakyti, jeigu rankoje turi plaktuką, tai viskas yra vinis, tai jeigu turi CNC staklytės, reiškia viską reikia milinti. Viską. PCB įskaitant. Tai va, žodžiu, buvo tas, kas, žinai, kaip išmilint PCB. Ten visokių frezų. Čia tiesiog labai oksidavęsis varis. Vat. Jo, gerai pastovėjęs. Ir kadangi frezuojant tas, žinai, oksidas nieko blogo nedaro, tai kam jį ir valyt? Tai va, tai čia praktikavausi, kaip ten su gyliais sužaist ir su greičiais sužaist ir kaip nustatyti, ar šitos frezos, va, tas va, smailas galiukas nulūžo jau ar dar ne. Nes tai nėra taip akivaizdu, kaip gali atrodyti. Va, čia nais, va, kaip matot, frezavo ir, man atrodo, ties šita vieta nulūžo tas galiukas. Ir tiesiog sumažėjo frezos gylis. Va. Nu, bet šiaip ne taip tenais, išsifrezavau paskui jau ir normaliai plokštę, visą kaip reikia. Net matosi reljefas kokio gylio, visi išėmimai aplink takelius. Nu, bet gavosi neblogai. Daug storo vario liko, viską sulitavau, lydmetalio negailėjau, nes, nu, čia maitinimas į steperį, čia amperai, viską, nu, kokie du amperai. Va, sulitavau komponentus, pridėjau talpos normaliai, kad mažai nebūtų, nu, nes galvojau, nu, kad nereiktų antrą kartą daryti, jau pridėsiu, va, kiek talpą, tai tiek ir pridėjau. Va. Ir čia nais jau visai sumontuotas į tą dėžutę. Dangtelį dėžutės teko atidaryti, nes jeigu uždarytas dangtelis, tai jam ten viduj pasidaro karšta. Kas galėjo pagalvoti. Va, bet šiaip viskas tilpo, viskas susijungia, čia tie laidai valdymo. Mikrostepingo laidai irgi išvesti į Raspberry, tai Raspberry softvariškai gali parinkti mikrostepingą, jeigu reikia didesnio, mažesnio ten. Nieko ten nereikia lysti ir jokių laidų junginėti. Va, tada yra kita dalis. Reikia Raspberry padaryti laikiklį. Tai kadangi plastiko turėjau labai nedaug ir praktiškai ten atraižų nelabai daug turėjo likti, tai čia vat, praktikuojusi iš polistirolo. Visas ertmes padaryti, kad visi portai pralystų tenais vat, su tą patį G-kodą, tik tai daug greičiau ant polistirolo. Čia vat, jeigu atkreipsi dėmesį, čia yra spaustuvas ir jame yra įspaustas polistirolas. Bet šiaip viskas sėkmingai gavosi, kad ir kaip bebūtų keista. Ant polistirolo pasibandžiau, pasižiūrėjau, kaip čia viskas telpa, ar yra vietos čia visiem kojelėm, visiem slotam, ten visiem portam. Ir kai jau viskas atrodė, kad gerai, va, tai tada jau iš HDPE frezavau.
Tai išsifrizavau šitą, viskas va, tiko, toksai buvo konceptas, kad iš abiejų galų užsimauna du šitokie dalykai ir ten niekur tas Raspberry's neiškrenta, geras ten vėsinimas jam yra iš visų pusių. Na, čia matosi visas reljefas pagal visas kojeles, kad viskas įsidėtų ir niekur nekliūtų ir niekur nelinktų. Va, tai du tokie dalykai buvo padaryti, užsimauno vienas, užsimauno kitas ir tada ten Raspberry's laikosi. Ir buvo taip su, va, čia jau galutiniam variantė ir buvo taip suprojektuota, kad jeigu va šitą varžtą atsuki, tai tada šita dalis taip atsidaro kaip durys ir tada gali išimti viską ir ten padaryti kažką, įdėti, uždaryti ir vienu varžtu prisukti ir viskas laikosi. Tai va, čia matosi ferneto laidas, išvestas į išorę korpuso, matosi USB hubas, savadarbis laidas, nes standartinis laidas samperų tiek nepraleido, kiek norėjosi. Matosi va, į kolonkę laidas, ausinių eina, kad galėtų keiktis rusiškai. Va, tada viriau šaratus. Aš mėgstu šaratus kietai virtus, tai čia vandu nesverdu šaratus. Kad va, tokie va, šaratai. Va, iš tikrųjų tai viriau dėl to, kad radau guolį. Nu, tokį rūsį labai seną, kur ten turbūt nuo deduko laikų jis buvo. Ir bandžiau aš nuo tų šaratų nugramdyti ten tą, nežinau, vašką ar dar kažką, kas ten buvo pridžiūvęs tepalas. Tai gramdyti nesisekė, tai nusprendžiau tiesiog išvirti viską. Ir šiaip žiauriai gerai nusivalė, viskas nutirpo, iškilo į paviršių ir liko švarus kietai virti šaratai. Tai va, o šaratų reikės guolių, kad suktųsi viskas. Va. Čia yra viršutinė plokštė. Nu, pagrindas, ant kurio dėsis dalykai. Tai čia vėlgi atsimatau centrą, po CNC staklėm, nesvarbu, kad staklės mažesnės už plokštę, bet tai kaip sakyt, jeigu plokštė netelpa į stakles, tai stakles galima uždėti ant plokštės, pafrezuoti vienoje vietoje, paskui pafrezuoti kitoje vietoje. Tai va čia taip pat išsifrezavo centras, čia yra tokia maždaug arkos formos griovys, kur šaratai ir densis, o čia yra vieta steperiui įdėta. Va, nu ir čia ten susijungs diržu ir bus dalykai. O čia yra daug skilių įtempėjų, nes dar tuo metu nežinau, kokio ilgio bus mano diržas. Va, čia tas iš arčiau. Jeigu gerai įsižiūrėjus ir pasitelkus vaizduotę, tai atrodytų tarsi čia daugiau mažiau apvalutės, kai kuriom vietom galėtų būti. Bet freza buvo su plokščiu dugnu, tai nu, galu tai taip pat gavosi. Bet šiaip šaratai važinėjo labai neblogai. Tai va, ir tada reikėjo padaryti skrėmulius diržui su 5 mm gal žingsniu. Tai va, tai čia buvo prototipai ir va, gavosi, kad diržas sueina jau pagaliau. Pagaliau visi sukrenta per visą apskritimą. Taip tikrai gavosi ne iš pirmo karto. Ir ne iš penkto. Ir ne iš aštunto. Iš kažkur gal 10 karto jau ten po 0,01 mm kaitaliodamas dataikiau, kad per visą apskritimą pakankamai gerai sukristų visi šitį visus griovelius ir nieks ten nieko neliptų. Tai va, tai vieną tokį padariau, tada reikėjo pagal dizainą padaryti dar du sluoksnius, iš viso 3 sluoksniai turėjo būti. Tai va, čia darėsi kitas sluoksnis. Žinoma, jie visi gavosi šiek tiek unikalūs. Kažkodėl. Va, ir pasidarė visi 3. Apatinis turi plyšį šaratam, tada vidurinis turi griovelį, kur tie šaratai važinėsis ir išorinis ten tiesiog dangtelis. Va, čia jau atrodo taip iš viršaus surinkta. Čia tiek varžtų, ne tai, kad ten reikia tiek varžtų, bet kadangi ne pats grėžė, tai kodėlgi ne. Bet daug kiečiau atrodo.
atrodo tarsi kažkas, kas darė, kas žino, ką daro. Va, o čia iš apačios, tai čia vat, irgi susuktas centras, goliai ir griovys šaratam. Va, ir čia tie kietai virti šaratai susideda pagal receptą. Va, ir visas šitas reikalas paskui užsideda ant plokštumos ir va, čia matosi diržas. Diržui tada reikėjo dar įtempėją padaryti, va čia kampas matosi. Įtempėja, kadangi, nu, aš ten labai skaičiuot pagal diržo ilgius ir visokius dalykus, kad tiesiog prisuki ir būna gerai, tai net nebandžiau. Nes, nu, žinau, kad vis tiek gausis kitaip, tai reiškia, reikėjo daryti pareguliuojamą. Tai va, pareguliuojamas, tai yra off-centrinis įtempėjas, čia jisai prisisuka vat, varžtų prie korpuso ir tada tu jį gali aplink tą varžtą sukioti ir jis gaunasi arba arčiau, arba toliau nuo diržo. Tai čia tas įtempimo guolis, šitai į vidurį dedasi reguliavimo, čia gal sugalvojau tokį padaryti ant išorės uždėt, kad, nu, tipo, diržą kažkaip tenais maždaug prilaikytų nuo nukritimo. Va, čia turėjau, va, viskas šitaip susirenka, čia žiauriai viskas gerai, viskas užsispaudžia, laikosi ten. Žiauriai gerai, va toks dalykas visai, nu, kaip mašinai būna, va, tik pigiai. Va, ir diržas atrodo telpa ten viską, čia visai neblogai įsideda. Va, bet paskui nuėmiau visus tos dalykus, nes jie tik trukdė, ant jų lipo diržas. Ir be tų išorinių buvo daug viskas geriau. Tai va, ir čionais jau su steperiu, su šitu pagrindinių guolių ir skrėmulių ir su įtempimu, jau diržas uždėtas, šiandien viskas veikia, sukasi. Va, tada reikia padaryti platformą ant viršus. Nu, kad va, ant šito daikto užsidėtų platformą, ant kurios jau dėsi ten tai, ką nori sukti. Platforma irgi iš to pačio plastiko. Irgi va, prisukta bus varžtais, va, čia kaip matosi labai apvali va, iš šitų vietų. Va, čia iš rankos pjauta. Nu, aš irgi, kaip sakyt, žinojau, kad iš rankos tiesiai neišpjausiu, tai yra apvalai, kinda. Tai va, tai žinojau, kad reikės vis tiek kažkokį tai contraptioną daryti. Tai prisukau visą šitą reikalą ir va, contraptionas buvo prie viso šito reikalo prisukti frezą. Prisukau čia nais varžtų frezą, nusireguliavau ten maždaug gylį, nu ir tada ten jau viskas sukosi čia nais aplink, kaip priklauso, nu ir freza ten viską nuėdė. Iš tikrųjų, tai kai jungiau pirmą kartą frezą, tai freza įsuko visą šitą ratą taip greitai, nespėjau gaudyti, kas ten darosi. Bet paskui ilgainiui pasidarė jau geriau. Sužinojau labai staigiai, kaip tenais, kuo skiriasi climb millingas ir conventional millingas, ir į kurią pusę sukti, ir į kurią pusę nesukti geriau. Tai va, tai, nu, bet va taip va, vyko dalykai ir ten viskas susiapvalino ir gavosi va toks va prietaisas. Čia va, pasijungi elektrą, pasijungi eferneto kabelį ir galiai per HTTP ten jam pasakot, kiek laipsnių į kurią pusę jis turėtų pasisukti. Nu ir dar keikėsis ten viduje. Va. Ir tada čia visai neseniai, nu, šitas projektas tai čia vyko prieš kokius 8 metus. 7. 7-8 metus. Va, ir tada čia nais neseniai prieš kokį mėnesį aš jį atsinešiau čia nais ir su Renardu sugalvom, nu, reikia davai pafotkinti kažką tai. Tai čia darėm vat tokį rėmą, kuris laikytų viską. Pakabinom, va, popieriaus buvo čia atlikę iš printerio, kurį išmetėm utilizuot, bet jame buvo popieriaus, va, ploterio čia gal greičiau, rulonas, tai va, tai čia popierius yra, va, yra daiktas, yra rėmas, ir paskui mes čia dar užmetėm agro plevelės ant viršaus, kad šviesą išsklaidytų. Va, ir darėm fotografavimą. Ir fotografavimas, va, atrodo šitaip, per live streamo kamerą stebint. Čia va tai yra mūsų dėžė.
Ir čia fotografavimas toksai tamsoji ir šviesoji yra dėl to, kad mes norėjom tą pirmąjį prizą nufotkinti ir tamsoje, ir šviesoje. O fotkinimas tamsoje yra įdomus todėl, kad vienas iš patobulinimų ant to prizo buvo, dalys buvo nupurkštos fluorescenciniais dažais. Tai, žodžiu, jie švyti tamsoje. Tai va šitaip vyko tas automatinis fotkinimas. Labai įdomiai atrodo. Ir tada gavosi va tokią fotkę šviesoje. O čia sukasi viskas gražiai. Ir gavosi va tokią fotkę tamsoje. Nu, blema, reikia šviesą išjungti. Nu, bet principe, vat, glowina, vat, na, tvoros žaliai šviečia ant būrės. Tai va, ir toks vat buvo projektas. Ir, galima buvo. Čia, jeigu būtų kas nors prieš fotkinimą jas jungęs. Bet kadangi mes fotkinom ganėtinai ilgai šitą, čia buvo esmė, kad reikia ir šitą fotkę nufotkinti, ir šitą fotkę nufotkinti, nieko nepajudint. Tai negalima buvo pakelti ten įjungti ir padėti, nes, nu, kadangi vat, rankos prisilietė, tai jau taip pat nebus niekada, kaip buvo. Tai va, tai neliečiant yra sunku įjungti. Galbūt galima buvo įjungti prieš viską ir galbūt nebūtų nusėdę batareikos, kol fotkinom. Tai va. Nu, pats fotkinimas, sakykime, šitas ratukas vienas, gal kokia 10 minučių. Jo, bet kol prisiruoši tenais, kol viską nusitaikai, kol ten pasidarai, kad nesviruotų, kol ten šviesumus, tamsumus, išlaikymus ir lempų mirksėjimą išgaudai ir visokius dalykus, tai praeina daug laiko. Ir tada dar vieną kitą ratuką prasuki ir ten pamatai, kad dar kas nors negerai. O tai, žodžiu, jo, ten kokius. jo, tamsoj tas fotkinimas buvo. Nu jo, nu tai 7 valandos fotkinimo buvo 2 fotkės šitos. Viena tamsi ir viena šviesi. Ir žmonės galėjo per streamą pažiūrėti vat į tokį vaizdą. jo. Tai va, klausimų gal dar kokių? Visiems viskas aišku. Back in the day fotografavom, bet taip gavosi, kad nebefotografuojam. Jo, tai daiktas liko toks čia bendram naudojimui, aš galvojau, gal, nu, galima jį naudoti šitam fotografavimui, ten principe Nikono kokį nors fotiką, jeigu užsijungi, tai greičiausiai viskas veikia automatiškai. O šiaip dar mintis buvo, galbūt galima jį būtų panaudoti 3D skanavimui. Irgi platforma, kur, nu, žinai, kiek laipsnių pasisuka, su lazeriu ir su kamera galima būtų objektus 3D skanuoti. Pavyzdžiui, printinimui kokiam, nu, principe, čia jau kokie 2/3 darbo padaryta būtų. Tai dabar šitas prietaisas bus čianais ir norui esant galima fotkinti. Arba naudot kokiais nors kitais tikslais. Nu, ta prasme, jeigu surasim vietą, kur čia padėti visą šitą būdą, kad nereiktų jos ardyti ir nereiktų nuo jos dulkės nuputinėti kiekvieną kartą norint panaudoti, tai gali, žinai, kažkur stovėti ir tiesiog fotiką atsineši, daiktą padedi, fotiką įjungi ir
ir fotkini. Nu, čia net, kaip sakyt, dėžę palikus net nebūtinai ir sukimasi daryti. Gal šiaip, vat, nufotkint nori gražiam fone baltam kokį daiktą. Vat. Jisai prašo ir rašo nuotraukas, ar jis pats numoja kokiams turimams? Dabar, kaip aš esu padaręs, tai įrašo fotkes ir padaro gifą, vat, tokį, kaip sukasi. Gifas čia yra tokios prastesnės kokybės, bet kad galėtum iškart pamatyti, kas gavosi. O paskui norui esant, tai gali ten gifą susigeneruoti, kokios nori kokybės, arba šitą, arba video gali pasidaryti. Gifas patogus tuo, kad gali į webą dėti tiesiog ir... Kiek tai nuotraukų, kad toks gavosi? Šitas konkrečiai turi 72 nuotraukas. Bet, nu, su 3-6 nuotraukom jau biški matosi toks trūkčiavimas. Čia toks jau sklandesnis sukimas, jis atrodo tarsi, žinai, sukasi, tarsi video. Jeigu mažai nuotraukų darai, tai tada gaunas tos trūkčiojimas. Galima ir daug nuotraukų daryti. Buvo, man atrodo, kažkada seniai padarę ir 300 šiam nuotraukų, grinai kas vieną laipsnį. Tai ten, kaip sakyt, ten jau labai viskas gražiai sukosi ir galima išlėto sukti ir matosi, kaip sukasi, o ne trūkčioja, bet labai, labai ilgai užtruko, kol pasidarė visas tas nuotraukas. Šito nebandžiau, čia yra 24 ant 7 kažkiek rezoliucija. 72 fotkės, šitas gifas sveria 22 gal megus. Nu jo, bet čia galima dar žaisti su kokybe ir su nuotraukų skaičiu. Aš foto ko? Tuomet jį iš nuotraukų yra atkrivas trimatis modelis. Mes sužiūrėjimo specializuotą programą nuotraukas tai iš visų pusių ir iš jų pagamina trimatį modelį. Susiranda tokius taškus, ar jis reikia? Šito nebandžiau. O, tai jo nuotraukas aš galiu atmesti. Nu, bet čia ta prasme, jeigu žiūrint į visokius tuos, žinai, atsikišimus ir duobutes, tai matosi, kaip, nu, jos keliauja. Aš labiau galvojau apie tą variantą su kamera ir lazeriu. Jis ten toks paprastesnis, man atrodo, bet jeigu išeina iš fotkių, šiaip tai aš nelabai dar domėjausi tais dalykais. Tai. Nu, šiaip fotografija, iš tikrųjų, nu, man tai nelabai iš tikrųjų įdomu, man įdomu, nu, ten daiktą padaryti, žinai, va čia sukasi, viskas valdyti galima, čia automatiškai vyksta dalykai. Nu, keikiasi ten rusiškai dar viską. Va, o paskui fotkinimas, tai aš nežinau, nu, fotkinimas ten man sudėtingai, ten šviesa, ten kažką, ten reikia dar iš akių pažiūrėti, žinai, nustatyti, ar čia gražu, ar čia negražu, ten, nu, jau sudėtinga ten, ne man. Yes, that's all there, that's all there. Yeah, but it's important to break it up, but then,
Šiaip tai jo, šitas dalykas jis turėtų pakankamai didelį griozdą galien jo uždėti. Tai gali ant tos platformos tiesiog daiktą su backgroundu stacionaru ir tada fotika ir tada visas šitas reikalas sukasi aplink stacionarą. Nu, priklauso nuo to, ar žemai, ar jeigu iš aukščiau ta lempa yra, tai, kaip sakyt, jeigu tavo backgroundas neuždengia jos, tai... Nu. Nu gerai, tai dar klausimų? Ne? Viskas?